Tinklinis – sportinis kamuolio žaidimas. Tai taip pat olimpinė komandinė sporto šaka, kurioje žaidžia dvi komandos sudarytos iš 6 žaidėjų. Abejas komandas skiria tinklas, o žaidėjų tikslas – permušti kamuolį per tinklą į priešininkų teritoriją ir uždirbti taškus pagal tam tikras taisykles. Smūginis – sporto šaka, paremta paplūdimio tinklinio principais. Žaidime dalyvauja dvi komandos po 2 žaidėjus, taip pat yra galimi variantai, kai žaidėjų skaičius yra 2 arba 6. Tarptautinė tinklinio federacija arba FIVB – pagrindinė pasaulio tinklinį prižiūrinti organizacija, kuri rengia pasaulio čempionatus ir atstovauja tinklinio interesus olimpinėse žaidynėse. Sąjungos būstinė yra įsikūrusi Lozanoje, Šveicarijoje. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.